Jau kai net nedaužkit, jau geriau kirvis nulaužkit. Beviltiškai pasenusių Lietuvos gėda pavadinto kelio rekonstrukcijos pradžios ceremonija prasidėjo garbiems svečiams sudaužius betono likučius. Visa betonio danga bus nuardyta, ją pakeis asfaltbetonis. Susisiekimo ministro klausiu, ar tikrai šio kelio Vilnius-Utena rekonstrukcijos darbų neištiks sostinės stadiono likimas. Nu pasižiūrėkit, va. Aš tikiuosi, kad nebus ir esame padarę viską, kad to nebūtų. Ir aš manau, nuplausime tą gėdą Lietuvos, pradedant šitą dalim ir kas man yra labai svarbu. Žinot, kadencijos pabaiga. Aš galėsiu ramiai išeiti, kai matysiu, kad vyksta darbai ir likusioje atkarpoje tarp Vilniaus ir Molėtų. Projektuotojai dirba, tikrai patikėkit, aš gaunu tiesiogiai kiekvieną savaitę naujienas, kaip sekasi, kaip judami priekį. Išjudėsim, aš manau, visi susitelkę išjudėsim, finansus koncentruojam, tiesiog reikia padaryti, susitvarkyti, užbaigti ir eiti prie kitų darbų. Rekonstruojant kelią tarp Molėtų ir Utenos bus sutvarkytos dvi eismo juostos, įrengtos autobusų stotelės su paviljonais, pėsčiųjų takai, modernus apšvietimas, iškils ir kelią nuo gyvūnų saugančios tinklo tvoros. Mes turime strateginius visus objektus labai aiškius, tai yra Via Baltica, Via Baltikos pabaigimas ar ne, karinio mobilumo projektai, būtent šitas kelias ir šita atkarpa ir būtent šito kelio kitoje atkarpa nuo Vilniaus iki Molėtų, taip pat yra mūsų prioritetuose. Per parą Vilniaus-Utenos keliu važiuoja arti 10 tūkstančių transporto priemonių. Po remonto kelionė šiame kelyje bus patogesnė ir saugesnė. Dirbs į 100 ir daugiau mechanizmų ir transporto priemonių. Bus panaudota beveik 1 milijonas asfalto, smėlio ir skaldos, tai iš tikrųjų laukia įtemptas laikas. Bus 2 juostų, po vieną juostą į kiekvieną pusę. Ir visas ilgis beveik 300 km. Utenos meras Marius Kaukėnas džiaugiasi prasidėjusią kelio rekonstrukciją ir kviečia į Uteną atvažiuoti kitais keliais. Greičiausiai per Ukmergę arba galima aplenkti dar šitą kelią pro Labanorą važiuojant, tai pro Saldutiškį Labanorą ir išlyšti tam pačiam žiedė. Uteniškiai ar laukia šitą kelią? Aš manau, kad senai laukia. Dabar rengiami kelio Vilnius-Utena beveik 43 km ruožo tarp Riešės ir Molėtų rekonstravimo techniniai darbo projektai. Tikimasi, kad pirmieji darbai Riešės-Molėtų ruože bus pradėti dar šiais metais. Reporteris Valdas Juozas Vilūnas.